žiūrėk, geras. O čia tai kambarėlis. O oh my god, mes visą kruizą nematėm. Tu šiam šešis išsirinkti. Eik ir savo, Rokai. Išlandzerotis. Didžėjas mūsų laukia. Šiandien mūsų pirmas portas ir laivas mūsų atvežė į Marselį. Rokai, mes esam, ar girdi? Mes esam Prancūzijoje, Marselio mieste. Ir šitą mieste jau buvom iš tikrųjų daug kartų. Tai einam tik tai į senamiestį pasivaikščioti. Čia Marselio traukinukai. O dabar mes keliaujam į šitą apžvalgos ratą Marselį. Pažiūrėsim, ką gerą galite pamatyti. Ir gaila, jisai uždarytas, negaliu pažiūrėti. Einam toliau pasivaikščioti. Kaip čia nuo vandens? Karusėlį, karusėlį, tai radas maja. O iš Marselio lekiam namo dabar į laivą. Išplaukiam iš Marselio. Ir čia mūsų lydi laivelis. Iš uosto. Liko, matot, keli laivai. Atostogos tęsis, atostogos tik prasidėjo. Simaudė ir dabar trys rankšlo šiandien jau. Jas jam šalta. Parodyk tu ten esi. Draugai. Saulė! Saulė. Mes įplaukėm į uostą jau. Aš nusprendžiau, kad šiandien viską filmuosiu Lanzarote su GoPro ir parodysiu jums truputėlį. Mes atplaukėm į šitą salą. Mama, žiūrėtum. Ką? O lava greitai teka, ar ne? Nu, žiūrim kokią. Vienas labai greitai teka, kitas ne. Bet būti šalia lavos, tai skaityk jau tu numiris būti. Tik išėjus iš laivo yra informacinis centras. Va, ne, mes čia nebuvom. Ir parduotuvės. Kur žuvytės? O, geras. Eik tu savo, kaip norėčiau čia pažvėjoti. Žiūrėkite, karštis. Ir dabar nusileidžiu žemyn. Per tokį karštį senis šaltis, tai neįmanoma. Ir dabar vėl. O pas jūs nors yra senis šaltis, atskrenda? Aišku, pas jūs irgi yra, tik per pačius karščius jis ateina. Mes čia turim, matot, Marina Lanzarote. Žiūrėkit, kiek žuvų ir niekas jų negaudo. A ne, Rokai? Pantelus galėtų atsistoti ir gaudyti. Einam. Rokai, tu žinai, kur tu esi? Lanzarote. Mama. Aha. Mums reikia eiti dar 3 km iki pležo. Šita sala, jinai yra realiai visa tokia, žinot ką, juoda. Pažiūrėkit, kokie akmenys. Viskas kažkaip tai kaip asfaltas. Tai yra vulkaninės kilmės sala. O dabar mes keliaujam iki pležo ir parko. O matot? Va, mūsų laivas ten stovi. Parodyk, kokį ledą valgai. Parodyk ledą. Arbūzinis. O šitos tos seklytės yra iš ko? Iš šokolado. Ok. Mes, žinokit, išsitepėm 50-ukų nuo saulės ir vis tiek jau esam nudegę. Mums taip karšta, nerealiai. Nu va, mes ėjom ir dėjom iki pležo. Štai ir pležas, matot, šitos būdelės. O vat ten, kur tos palmės, yra parkas. Ir mes galbūt dar daisim iki to parko. O dabar maudytis. Pležas labai panašus į Maljorkos pležą. Plaukitės rankas ir varom. Varom maudytis. Nu dabar maudynės. Šiltas vanduo. Šaltas, šiltas. O, kaip prie jūros. Klaipėdai. Klaipėdai.
Va taip atrodo pležas, kuriame mes dabar esam. Da, kam, ta patrapka galėsiu tą pačį, da? Da, kam. Žinokit, čia tiek akmenų daug. Tai va paėmė šitą, tėtis paėmė mums va šitą šlepetę. Tai galima dabar maudytis, nes realiai akmenų labai daug. Vienas, du, trys. Mam. Nu? Nu dabar nersiu kartu su mėm, davai. Raz, dva, trys. Koks kaifas. Tai fainiai, ne? Aš einu žiūrėti, kas yra ten po vandeniu. Ir kas po vandeniu? Žinokit. Lesas. Geras. Dar juodi. Kebra prausiasi po pležą. Nu ir ką, eisim dabar į namo, namai mūsų tai laivas. Žiūrėkit, Halloween'o pasiruošiusio. Ką čia turim gerą? Gerai, gerai. Keliam. Tokios šopinginės gatvelės čia. A. Mes grįžtam namo iš Lanzarotės. Mūsų laivelis. Ispanijoje mes grįžtam. Taip, čia Ispanija. Mes dabar einam į laivą, girdit viskas darosi. Va. Yes. Čia tiek daug žmonių. Ir didžėjas mūsų laukia. Kaip ir telefonu. I like your phone. Ledai. Kiek čia ledų. O, žiūrėk, geras. O čia tai kambarėlis. O, oh my god. Mes visą kruizą nematėm. Čia galime tikėtis laimėti, jeigu šitą supę, tai tada ir galėsim nusipirkti iš tų žaisliukų, kurie buvo automatuose. O, aš net nežinau. O kiek kainuoja šitas? Euro 35. Davai pabandom. Aš nežinau, kas čia per aparatas, bet Rokas aiškina man kažką apie jį. Žiūrėkit, nenustovi vietą, nes taip laivas supa. Davai. Tysyčia. Tu laimėjai 50 bilietukų. Ir kur dabar juos paimti? Jaučiu ten atminėti. Mata krosnus. Čia jau tu buvai? Jei jau jau. Davai, Rokai, varyk. O ką? Kur greitis? Čia. O, geras. Gerai, kad aš paėmau va šitą motociklą. Nežinau. Matot, mes jau rai. Kurs greitai rodo. Davai, 100 pavarėjai. Sakyti tiesiai šviesiai. Čia kainos yra pigiau žaidimų nei Lietuvoje. Nu. Čia. Nu, Rokai. Aš po šitą nebebijosiu laivo supimo.
Lietuvoje tokios kainos, tokio ilgio nėra. O, vaipėtai! Ačiū Dievui, parvažiavom. Dabar tu eik. Žiūrėsim, ką tėtis čia padarys. Laimės ką nors ar ne? Euras 2,5. Tik aš nesuprantu, ką čia daryti reikia. Ne, reikia. Я хочу 3000 тикетов, 5000 хочу. Jezu, не išprotėkit, kas čia per žaidimas? Čia, žinai, žaidimų challenge stilo. Pap, sandry, здесь можно вдвоем нажать, если хочешь. Я красный, fire. Да, только дому, ну давай. О, 1000. Два ключения и шесть. О, дай мне один. Tu laimėjai 20 tiketų dar papildomai. O, tai jau 70 turim, po to žiūrėsim, ką už juos galim pasiimti, laimėti. Einu pažiūrėti. Yra, matot, parodyta, ką galim už tos bilietus gauti, ką galim laimėti. Pavyzdžiui, čia 500 tiketų, va šitie kažkokie 50 tiketų, va šitie va mažiukai. Mes turim 70. Oi, reikia daugiau eiti ieškoti. Norisi kažką tai laimėti, pasiimti. No. Tik nejudinam. Nežinau kiek. 40. Kiek jau turim, eina paskaičiuosim, ką galim nusipirkti už juos. Nu, žiūrim, kiek mes turim. Žiūrim, kiek mes surinkom tiketų. 106. O ką galima gauti? Tik tokį. Va, už 100, žiūrėk. Ja, domalu, šia, už 100 galima va tokį gauti, va tokį už 100. Aš galvoju, reikia geriau pažaisti dar daugiau. Nejudink, neik šalia. Ir viskas. Bandai rokai ir einam pamokas daryti. Go! Nice!
matai. Nu, aš... Tėtis negalėjo mėlyno įmesti. Jo, tu daugiau padarei nei tėtis. Viskas. Gerai, paruoš. Kava. Norim kavos. Ir ledą. Ledą ir... Ai, ne, pirmiausia, žiūrėkit. Einam išsirinkti gal ir okis. Davai. Skaičiuokit, kiek turit. 176. Išsirinkti. Jau, mes taigi daugiau. 200 iš tą mašinytę. Tai tu gali kažką tai du paimti. Rinkis, Rokai. O kam tu dėžutę šitą pasiėmė? Va. A, select price. Tik kad vam mažu. Your prize is vending. A, 12. Palaukit. Palaukit, sako palaukit. One. Your prize is ready. Oh. Parodi kas. What the? A mu drugoj zakazu. Žiedas. A začem? Zarinai įsiduos. O kitas kas? Irgi žiedas štos tau. Nu, žiūrim. A5. Your prize is vending. A5. Your prize is ready. Ah, смотри. Пирания. Герольс. Ah. One scoop. Paragau, kostoja pažiūrėti. And one moment. Daug paragau. Skanus, bet saldus labai. Labai skanus. Bet labai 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 saldus. O dabar man daro šaltą kakavą. Kakavinį šeiką, matot? Tada esi. Mama, galėsi tu paragauti? Galėsi tu paragauti. Thank you. You're welcome. Thank you very much. Man, Michel. Yes, thank you. Čia jau jūrai bus. Čia tau tėti. Čia tikras šokoladas. Čia reikia permaišyti, ten žiauriai daug cukraus. Sakyčiau, nelabai saldus. Bet labai toksai skanus. Mes spaudėm like, subscribe. Matot, pastoviai kažkas tai naujo vyksta pas mūsų šitam laive ir mes jūs norim pastoviai linksminti, kad jūs turėtumėt ką veikti, kol žiūrėt mūsų video.